Lietuvos rinktinės trenerių štabas išpildė didžiausią Manfredo Ruzgio svajonę. 19-metis polėjas pirmą kartą sulaukė kvietimo į šalies vyrų rinktinę. Ne visi futbolistai gali už rinktinę žaisti, tai čia man, galim pasakyti, kur mažens ant kovojau, vis laik norėjau geriausias būti iš savo pozicijos ir dabar galiu su geriausias vyrus iš Lietuvos futbolo žaisti, tai čia negalim pasakyti, kaip galim jaustis. Aš grįžiau po treniruotis į mano butą Kelne ir gavau žinutę. Aš gavau žinutę, kad mane kviečiame į nacionalinę rinktinę, bet aš klausiu pirmoje, U21 nebaigėsi. Tai parašė mane, kad už vyrus ir tai negalėjau įsivaizduoti. Buvo momentas, kur apsidžiaugiau, kur nebuvo man taip ir nerealu buvo. Negalėjau. Aš užkart tėvams paskambinau, visiems pasakiau, kad pakvietė ir sakė man užkart, džiaugiuosi už tave, tik dabar dirb ir kovok. Manfredas 2016-osius laiko geriausiais gyvenimo metais. Mat vasarą persikėlė į Kiolną, o rudenį triskart gynė Lietuvos U21 rinktinės garbę. Polėjas pasižymėjo pergalingų įvarčių į Slovenijos komandos vartus. Slovenija, kur mes žaidėm, aš vienas iš geriausių varžybų padariau iš savo vietos, ką buvo didelė motivacija. Aš žinojau, aš jau prieš profesionalų žaidau, prieš jaunimo profesionalų žaidėjus. Tai buvo didelė motivacija ir dabar už vyro dar didesnė motivacija yra, tai aš tikiuosi, jeigu išleisit mane, tai dar geriau žaisiu. Draugiškai vyro yra, visi gerai mane priema ir taip jaučiasi, kad ant aikštės visi sako, jeigu kažkas net taip gerai pavyko, nieko tokio, dirb toliau, viskas bus gerai. Tai jaunas dar esu ir turiu laiko. Kitas žaidimas, mano žaidimas yra, kad aš nelabai techniškas esu toks, tai reikia kovoti, reikia grubai žaisti, reikia priešininkus rodyti, kad su manim negalim jukauti. Rinktinėje yra žaidęs ir Manfredo tėtis. Lietuvoje, Latvijoje, Serbijoje bei Vokietijoje rungtynėvęs taip pat polėjo pozicijoje žaidęs Kęstutis Ruzgys. Čia kraujas kažkaip yra, tėtis yra futbolistas iš gyvenimo, tai aš irgi toks būsiu dabar. Aš negaliu apie futbolus kaip ir mano tėtis, jis dabar po darbo, jeigu ateina namo, atsisėda, nusiprausia, atsisėda ir žiūri futbolą. Toks aš irgi, man atrodo, būsiu. Jis išmokino mane futbolo žaisti, išmokino polėjais būti, jis man dabar mokina. Aš nesu geras pagal jo, bet mokina kiekvieną momentą. Aš vieną blogą akciją darau, užkart man pasako, kaip geriau padaryti. Ar labai apsidžiūgė, kad tave pakvietė dabar? Taip, labai apsidžiūgė. Net kai, man atrodo, ašros jam dėgo. Manfredas gimęs Vokietijoje ir visą savo gyvenimą praleido šioje šalyje. Tačiau save nebijotinai laiko lietuviu. Jo atstovaujama šalies rinktinė penktadienį žais su Slovakijos komanda. Rungtynės nuo 21:30 tiesiogiai transliuos LRT televizija.